Važiuojame toliau. Šioje trasoje pažeidėjų ilgai ieškoti nereikia. Visi skuba ir ne vienas bando rizikuoti kirsdamas ištisinę liniją. Kolega iš Lenkijos taip pat. Kodėl taip greit važiavote? Skubėjau į Jūrmalą, prie Rygos. Turiu 2 viešbučiams nuvežti produktus. Kokią baudą mokėjote? Šį kartą 50 litų. O kiek kainuotų Lenkijoje? Maždaug apie 200 litų. Prie pat sunkvežimių drebinamo kelio stovi senas namelis. Nesinorėtų čia gyventi ne tik dėl triukšmo, bet ir dėl to, kad užsnūdęs vairuotojas gali į kambarį įvažiuoti. Namo šeimininkė ponia Marytė sakė, jau norėjusi ieškoti mūsų laidos ir skųstis. Norėjau kviestis jūs dėl to, kad labai daug avarijų, čiut ne po pačiais langais. Vat visai neseniai rudenį moterį užmušė prie pat pačių mano vartų ir aš mano akyse. Ir mus žadėjo nukelt, laukiam to viso nukėlimo, kada jisai bus, nežinau. Baisinis kaukimas mašinų, visa lova dreba, spinta, vibracija labai didžiulį. O tai va tos avarijos dabar, sakykit, dėl ko jos vyksta jūsų manymu? Už tai, kad labai vairuotojai neatsargus. Aš pati dabar ties mano vyras po insulto ir samdausi vairuotoją, sesers mergaitę, kad važinėtų, mes važiuojam atsargiai, o jie tiesiog nardo. Nesvarbu, kad fūra atvažiuoja iš priekio, nesvarbu, kad čia dabar aš galiu pasakyti prieš kokius, gal 4 metai. Vaikai valgė kūčias parvažiavę namie ir čia didžiulis trenksmas buvo čia prie eglaičių. Tai fūra tarp fūros sutrynė mašina. Tai tiesiog gabalai žmogaus. Tai jis reiškėsi nematė, kad iš priekio kita fūra atvažiuoja. Nu, taip ir gaunasi. Tai sakykit, jūsų nuomonė, kas čia kalti daugiau, ar sunkvežimių vairuotojai, ar lengvųjų? Daugiau lengvųjų. Nors ir fūros, pavyzdžiui, sunkvežimių vairuotojai irgi didelis greitis. Čia neturėtų šitokio greičio būti. Ponia Marytė žino mandagumo taisyklės geriau už kai kuriuos vairuotojus. O ką apie šį kelią galvoja tie, kurie kasdien sėdi prie vairo? Nu, aš manau, kad pirmiausia tai dėl kultūros vairavimo, nes turi būti, kaip sakyti, nepasiekia to lygio, kaip yra Europoje, kaip, pavyzdžiui, jeigu Vokietija yra kitos šalys, yra pati kultūra tarpusavio. Išvažiavai reikia galvoti. Galvoti kelyje, o ne tik tai važiuoti į priekį ir savo teises, kaip sakyti, mano pirmumas, mano tas. Ne visą laiką tas yra taisyklės, reikia kažkokių tai nerašytų taisyklių laikytis yra vairavimo. Vairuotojų ir policininkų nuomonė yra vienoda. Kitose šalyse Lenkijoje vairuotojai išmokė mandagiai elgtis, padėti vienas kitam ir siaurame kelyje. Lietuvoje mes to dar nemokame. Gal tiesiog esame neįpratę, tai yra mūsų vairuotojai gal nėra įpratę tam, kaip, pavyzdžiui, kaip kaimyniniai Lenkijai, ten, kur labiau solidariau žiūri vienas į kitą. Jeigu mato, kad iš paskos važiuojantis automobilis nori lenkti leistinoj vietoj, o jisai važiuoja su sunkvežimiu, jisai pasitraukia dešiniau ir tuo atverdamas matomumą didesnį ir taip pat aplenkti yra lengviau. O štai ponia Marytė turi receptą, kaip tų aukų išvengti. Didelis važiavimas, srautas mašinų, reikia platyti jiem kelią. Čia didžiulis srautas mašinų, pažiūrėkit kokios provėžos. O ką mano patys kelininkai? Šiai dienai esame sudėję tam tikrus apribojimus, tai yra sunkiasvorių transporto lenkimo draudimą tam tikrose vietose, nes tai yra pagrindinė problema. Manome, kad tos lenkimus išplėsime beveik per visą kelio ruožą. Kitas dalykas, visos sankryžos esančios šitame kelyje dar šią vasarą taps iškiliomis sankryžomis ir bus panaikinta galimybė sankryžos zonoje lenkti. Taip pat prieš sankryžos bus apribotas važiavimo greitis iki 70. Ta ateitis labai artima dar šią vasarą. Kitas etapas, kuriam mes einame labai sparčiai ir baiginėjame visus procesus, tai tas kelias turėtų tapti tikra magistralė, 4 eismo juostų, su skirtingų lygių sankryžomis, be jokių apsisukimų, su reikiama infrastruktūra pėstiesiam, kad pėstieji neatsirastų ant to kelio. Šonuose šito kelio atsiras apjungiamieji keliai, vietiniai gyventojai turės puikius privažiavimus prie savo sklypų, iš vieno kaimyno pas kitą galės važinėti, nepatekdami į visą šitą tarptautinį tranzitą.